toks nelabai kalbus, ne? Ne, kodėl? Normaliai. Ką tu gersi? Nu, tu ką, ne? Kas vairuos tada? Palauk. Tu Vilnietis? Jo, iš Vilnius. Iš kurio rajono? Ir tu dar pažymėjai pas save profilį, kad tave domina tik LTR. Čia rimtai? LTR. Tu moki šypsotis akim. Na, aš susimašiau. O kelinta šitą vadytas per apsą? Nežinau. Neskaičiuoju. Ką tu darėjai? Nieko, žiūriu, ant kiek tu slavas. Toks aš ten slavas.